Labas vakaras, sveiki atvykę į TTT Kazino Lietuvos krepšinio lygos rungtynes ir susitinka čia komandos, kurios yra visiškai kardinaliai skirtingose vietose. Rokas Giedraitis iš trijų taškų zonos. Na ir dabar jau Lietuvos rytas perlaužė rungtynes, o čia pataiko ir Asensio antrimas. Sako, kad Šiaulių komandos žaidimas galbūt gerėja, na bet jau noro atrodo yra daugiau, o čia štai taip žaidžia Drew Gordonas. Gvezdauskas stabdė savo ekipos ataką. Ir po to pats Darius Gvezdauskas, pažangų neturi, bet jam poilsio dabar reikia. O čia štai toks blokas, Alinas Vestas. Sabeckis lenda po krepšiu, atlieka perdavimo ir dėjimas iš viršaus Martynas Echodas. Šiek tiek daugiau kaip pusė, o čia Artūras Gudaitis. Corey Fisherui 10 sekundžių lieka iki atakai skirto laiko pabaigos ir šiandien lentina krepšininkai. Krepšininkai netrukus pasirodys aikštėje Lietuvos ryto. Penkite po keitimo, čia Drew Gordonas. Dar viena štai tokia. Šimtasis Darius Gvezdauskas, šeštasis. Alinas Vestas, žaidžia dešimtasis. Šiandien įdomi. Dar viena tokia dvikova, sūnus prieš tėvą. Oi, koks perdavimas ir Gordonas Gudaitis. Įgražins į žaidimą Tomas Pačėsas, nugarai krepšį Deividas Gailius. Kažkaip po to jau nesiryšta tęsti. Šios dvikovos ir štai taip gražiai prasiveržia. Praranda kamuolį Asensio antrimas, tiesiai varžovui atlieka perdavimą. Drew Gordonas, oi, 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 kaip skrajoja amerikietis. Tomas Lekūnas atakuoja ir pataiko Tomas Lekūnas. Donatas Sabeckis ir pražanga prieš Donatą Sabeckį. Vis dar pergalė yra, sakykime, toli, nes Deividas Gailius štai taip rungtyniauja. Perimo kamuolį dabar Lietuvos rytas, Drew Gordonas ir galės ir atakuoti, veržiasi jis iki pat galo ir Sarkis Jansas nepataiko. Taigi 83-74, tikrai gražios buvo šios rungtynės.